aš esu Ieva ir draugė su komanda įkūriau bendruomenę Kulūkis. Kulūkis tai yra bendruomenė, sudaryta iš senyvo amžiaus žmonių, kurie turi žemės, bet nebeturi jėgų jos dirbti. Ir jaunų miestiečių šeimų, kurie nori auginti daržovės, bet neturi kur. Ir mes juos suvedame ir jie drauge augina daržovės, mokosi sodininkauti, seneliai dalinasi žiniomis, o jaunimas mokosi ir įgyja naujų įgūdžių ir išmoksta užsiauginti savo maistą. Kulūkio idėja gimė grįžus man ir mano kolegė Austei iš mokslo užsienyje ir iš tikrųjų grįžusios į Lietuvą. Pamatėm, kad Lietuvoje žmonės turi išsaugoję dar didžiąją dalį žinių, kaip reikia auginti, sodinti, kokios žolelės, tarkim, padeda nuo galvos skausmo, kokios ramina. Kai tuo tarpu Anglijoje, kur mes studijavom, žmonės tas žinias jau buvo praradę ir pagalvojom, kad iš tikrųjų būtų labai liūdna, jeigu mes irgi jas prarastume. Ir kaip jas išsaugoti galima vien tik iš tikrųjų sodinant, auginant savo maistą, bendraujant su tai žmonėm senyvo amžiaus, kurie tas žinias dar turi. Su jais kartu sodininkaujant. Tai tiesiog taip kilo ta mintis. Taip pat pagalvojom, kad kuo toliau, tuo labiau žmonėm reikia grįžti prie gamtos, nes maistas savo užaugintas yra sveikesnis, nes visą dieną sėdim darbe, ofise, prie kompiuterių ir norisi ištrūkti gamtą. Ir Lietuvoje turim puikią gamtą ir iš tikrųjų daug neišnaudotų žemių, kurios tiesiog dirvonuoja. Tai jeigu mes galim kažką padaryti, kad spręsti šitas problemas, o taip pat ir senyvų žmonių atskirti, tai mes tą ir padarėm. Skatinam žmonės gyventi tvariai, įvairiais būdais, tai rašome tvarios gyvensenos blogą, organizuojam pamokėlės ir taip pat mūsų svetainėje žmonės gali užsiregistruoti, sodininkauti pas senelius. Tai realiai surandame tos žmonės, kurie turi tos žemės ir suvedame su norinčiais sodininkauti. Ir tokiu būdu būrėm ir bendruomenę, mokom žmonės sodinti ir parodom, kad tai Lietuvoje gyvenantis senyvi žmonės taip pat nori bendrauti su jaunimu, nebijo, yra drąsus, kad jaunimas nori sodinti ir gali sodinti, kad tai yra puikus užsiėmimas ir būdas pailsėti, o ne prievolinis darbas, kurį galbūt vaikystėje kiekvienam teko daryti. Tiesiog kitas požiūris į sodininkystę. Lūkio pozityvumo moto. Nežinau, ar galiu sakyti už patį Kulūkį, bet mano tai, kad Lietuva yra tavo namai ir tavo kiemas. Ir jei tu savo kieme nori tvarkytis kuo geriau, nori, kad jis būtų gražus, kad visiems jame būtų gerai, tai reiškia ir Lietuvoje tu turi taip elgtis. Ir kviesti visus žmonės rūpintis ją ir pati turi ją rūpintis. Walk with me, tell me a story, let it all out.